Šitas treniruoklis yra puikus tuo, kad jisai geba treniruoti konkrečias raumenų grupes, tas, kurias reikia treniruoti, kurias reikia labiausiai lavinti kiekvienai sporto šakai individualiai. Ir kuomet ištikus traumai, jisai padeda palaikyti visų kitų raumenų grupių darbą ir padeda nenukrypti nuo grafiko, leidžia treniruotis toliau ir tokiu būdu tinkamai palaikyti sportinę formą, rezultatą. Galima treniruotis kūną neapkraunant papildomais svarmenimis ar treniruokliais ir sąnariai negauna papildomo krūvio nereikalingo, o treniruojami tais reikalingi raumenys arba raumenų grupė. Šis treniravimosi būdas padeda taupyti laiką, ko pasiekoje galima pasiruošti žymiai greičiau artėjančiam sezonui ar varžyboms konkrečioms ir tokiu būdu taupyti brangų laiką. Šiais laikais turbūt sunku sutikti žmogų, kuriam pačiam neskaudėtų nugaros, arba bent jau iš artimų, namiškių ar pažįstamų nežinotų, kas tai yra nugaros skausmas. Ir dažnai užduodam savo klausimą, kodėlgi mums skauda ta nugara. Atsakymo vienareikšmiško dėja nėra. Nėra taip viskas paprasta, o sudėtinga todėl, kad stuburas tai kaip tikras inžinierinis stebuklas. Jisai susideda iš atskirų slankstelių. Ir tų slankstelių pasirodo yra labai daug. Tai kodėlgi mūsų stuburas, kai mes stovime ar sėdime, nesugriūna? Atsakymas labai paprastas. Tiesiog jį laiko raumenys. Na, o nuo mūsų raumenų kokybės visa mūsų nugaros kokybė ir priklauso. Labai dažnai kyla klausimas, o kągi daryti, kad mums tos nugaros neskaudėtų? O čia vienareikšmiško atsakymo nėra. Pasirodo, yra visas įvairių priemonių kompleksas. Aš tai vadinu nugaros mokykla. Tai yra tam tikros sudedamosios dalys, arba kitaip sakant, kaip teisingai gyventi su savo stuburu. Kitas labai svarbus dalykas, kad išvengtumėm nugaros skausmo arba išmoktumėm gyventi su nugaros skausmu, tai yra susitvarkyti su savo nusilpusiais raumenimis. Aš kaip specialistas, kaip gydytoja, visą laiką rekomenduoju pacientui arba žmogui, kuriam skauda nugarą, pradėti nuo specialisto, nuo gydytojo, nuo kinesterapeuto. Yra daug fizioterapinių metodų, elektrosterapinių, šilumos metodų, kurie žinoma gali pagelbėti, kai jums skauda nugarą. Vienas iš tokių metodų tai yra elektroterapija, arba kitaip sakant, funkcinė raumenų elektrostimuliacija. Kada uždėjus elektrodus ir paleidus tam tikrą elektros srovę, galim padėti raumeniui greičiau sustiprėti. Naudojant šiuolaikinius impulsinius radioelektroterapijos metodus, galim parinkti programą, kuri reikalinga būtent tam žmogui. Ir galim stiprinti tik tai tuos raumenis, kuriuos norime stiprinti. Tuo jinai skiriasi labai ženkliai nuo didelio treniruoklio arba nuo treniruoklio, kuriuo mes nuo didelių svorių, kur negalim konkrečiai dozuoti arba dirbti tik su dešinė kūno puse, arba tik su kaire puse, arba stiprinti daugiau priekinės grupės raumenis ir kad nedirbtų priešingos grupės raumenis. Pritaikius elektroterapijos metodą, visi principai pasikeičia ir galim sustiprinti srovę būtent silpnesniem raumenim arba suteikti srovę tokią, kokią reikalinga stipresniem raumenim. Ir tokiu būdu mes pasiekėm pusiausvyrą. Raumenų elektrostimuliacijos metodas kartais būna praktiškai vienintelis metodas atstatyti raumenų tonusui, atstatyti raumenų gyvybingumui, kuomet yra pažeisti periferiniai nervai. Tuomet sutrinka impulsacija, natūralioji impulsacija į raumenis ir išorinė stimuliacija lieka vienintelis metodas tiems raumenims suaktyvinti. Ir šis aparatas tokiu atveju labai gerai padeda, kadangi žmogus gali suaktyvinti raumenį, būtent raumenį, kuris negauna natūralios impulsacijos, suaktyvinti iš išorės ir taip greičiau atstatyti raumenų atrofiją, atstatyti buvusį raumenų tonusą ir masę. Po ilgalaikės imobilizacijos mes turime pakankamai nemažą raumenų atrofiją, kurią reikia atstatyti pakankamai intensyviai, pakankamai efektyviai. Ir būtent šitas aparatas leidžia mum atstatyti raumenis tikrai efektyviai, greitai, maksimaliai. Elektros raumenų stimuliacijai naudojamas impulsas yra visiškai saugus, kadangi to impulso intensyvumas atitinka tą intensyvumą, kurį mes gauname būtent per natūralius kelius, būtent per mūsų nervus, kurie nuneša tą impulsą iki raumenų ir raumuo susitraukia.
Fit20 tai yra sveikatingumo ir sporto studija, labiau orientuota į skubantį žmogų, kuris daug laiko neturi, turi daug užsiėmimų, bet vis tiek yra motivuotas, turėti sveiką kūną, gražų kūną ir tai puikiai proga tai pasiekti. Pagrindiniai principai, kuriais yra dirbama čia ir tai gal yra unikalumas šitos studijos, kad dirbama yra tik tai su Mio Bodytech įranga. Visa treniruotė vyksta raumeninės elektrostimuliacijos principu. Ant visos Mio Bodytech aprangos yra išdėstyta 10 elektrodų, kurios apima pagrindinės didžiausias 10 raumenų grupių. Tai mes į treniruotę galim įjungti iki 90% viso žmogaus raumenino, tiek paviršinis, tiek giliuosius raumenys, kurie dažniausiai nėra taip aktyviai įjungiami į veiklą, bet yra labai svarbus mūsų fiziniai savijautai, bendram raumeniniam balansui ir kitom savybėm, kurios labai reikalingos žmogui. Taip pat treniruotė vyksta apie 20 minučių ir per jas, dirbant su Mio Bodytech elektrostimuliacijom, jos atitinka maždaug 4 valandas standartinio treniruočių, kurias žmogus, tarkim, gali pasiekti pats ar kitos studijos, dar panašiai. Šiuo metu sporte yra labai aktualu rasti legalių būdų sportiniam rezultatui pagerinti. Ir vienas iš efektyviausių būdų ir moderniausių būdų šiuo metu yra viso kūno raumenų elektrostimuliacija. Jie leidžia pagerinti tokias fizinės ypatybės kaip raumenų jėga, ištvermė ir greitis, kurios labai yra svarbios pasiekiant aukštų sportinių rezultatų. Šita sistema turi labai daug galimybių, pradedant nuo sportininkų reabilitacijos, kai jie negali atlikti jokio judesio po sporto traumų, ir iki maksimalių fizinių pratimų modeliuojant judesį tikslingai ir reikalingą tam tikrai sporto šakai. Taigi galima treniruoti tiek boksininką, tiek krepšininką, tiek futbolininką ar imtynininką. Planuojant treniruotę, šita sistema turi galimybę modeliuoti fizinį krūvį atskirom raumenų grupėm ir tai leidžia panaikinti raumenų disbalansą, kuris yra daugelio traumų priežastis. Tai užtikrina sportininkų karjeros tęstinumą ir leidžia jiems sportuoti ilgą laiką išvengiant sportinių traumų. Šita sistema leidžia pasiekti rezultatą per labai trumpą laiką, kas sporte taip pat yra labai aktualu.